Tai trenerių jūsų komentaras per rungtynes. Nu ką, visos varžybos buvo apylygiai, kovėmės dėl kiekvieno taško. Pirma pusė netokia rezultatyvi. Ir prasidėjus ketvirtam ketvirčiui, mes, sakysim, taip leidom priešininkui įmesti laisvų metimų. Jie atitrūko, bet suradome jėgų sugrįžti į žaidimą ir bandyti kabintis. Ir tuo momentu padarėme tokių lemiamų klaidelių, kada po baudų leidome pasiimti reboundą, įmetė su bauda 3 taškus, iš pokrepšių su baudom sumetė. Ir aišku, ta šansas, kurį turi galėtai, gali pasisekti, gali nepasisekti. Tai gera patirtis, aš manau, kiekvienam žaidėjui, kaip reikia išnaudoti kiekvieną šansą, kurį turi, ir kaip reikia kautis, kada mes buvome agresyvus ir kada mes gynėmės, kaip mums reikia gintis, žaidėjai nieko negalėjome. Kai tik tai atsipadome arba pamesdavome savo ginami, mūsų už tai nubausdavo. Ar sportuot rungtynių pabaigoje ir leido tą pakeistą gynybą? Momentais, kada mes nebuvome agresyvus ant kamuolio, mums būdavo, kad metai krepšį ir pataiko. O kada mes sugrįžome į žaidimą, mūsų visi žaidėjai tiesiog degė tą kamuolį perimti ir tas davė rezultatų. Kiek daug įtakos rungtynėms turėjo Pauliaus Petrilevičius faktorius? Nu, tai visus kamuolius, kuris gavo po krepšių lemiamų momentų, jis viską sumetė. Tai aš manau, kad nusprendė, todėl kad pradėjo žaidėjai koncentruotis ant Pauliaus ir kai kuriuo momentu paliko netgi perimetrą laisvą. Jūsų komandos poliume vienu metu buvo akcentuojamas Sušinsko atakavimas per Michalą Porniką? Taip. Taip, pasiteisino, viskas gerai, tik tai mums reikėjo dar labiau išnaudoti visą tai. Už pademonstruotą charakterį, už kovingumą turbūt jokių priekaištų komandai negali turėti. Ne, aš nuėjau, pagėriau, aišku, pasakiau, kad kai praloši 20-30 taškų, tai blogai. Bet kada praloši tokias varžybas vienu tašku, tada labai skauda. Ir tada jau ilgam įsimins. Ir kiekvienas žaidėjas padaręs išvadas, manau, kad galės pasisemti daugiau patirties iš tokių dalykų. Ačiū sirgaliams, kurie susirinko. Ir nepamirškit mūsų, lankykit visuose varžybose, kurias mes lošime namuose. Ačiū. Tai trenerių jūsų komentaras apie rungtynes. Na, permainingos rungtynės, turbūt gynybinės, kokių ir tikėjomės. Pirmoji pusė turbūt labiausiai, kas krito į akis, tai mūsų pataikymas iš toli. 18-2 berods tritaškai, tai tikrai sunku žaisti, to labiau, kad metėm laisvus metimus, tai kažkiek tai gaila buvo to, kad mes ten vieno taško persvarą turėjom po 2 kelinių, nes gynėmės tikrai neblogai, kaip sakau, iš 18-2 tritaškai, tai tikrai nedadėjo mums polimo. Antroji pusė, manau, kad pradėjom pirmiausia pataikyti tiek Malkolmas, tiek Šikšnius, taip ir Lapornikas. Ir kažkiek tai pasijautėm su tą saugesnėm atstumę ir eilinės rungtynės mūsų iš plus 10, plus 11 gaunasi minusas. Vos ne, taip ir vėlgi tas mūsų paskutintos minutės sužaistos. Per ilgai laikėm kamuolį, bandėm temtą laiką, ko nereikėtų daryti. Taip kaip tu susikrovei tą 10 taškų persvarą, reikėjo toliau taip ir žaisti. Bet vėlgi, baudos pramestos taip, iš ten prie nesportinės pražangos, toj situacijoje iš 4-1 pataikėm. Toliau iš pokrepšio, aišku, Petrilevičiaus tas gale metimas, galėjo labai skaudžiai kainuoti. Tai džiaugiamės tik tai, aišku, pergalę, džiaugiamės, kad išlindom, jeigu taip galima įsireikšti. Šitose rungtynėse čia niekam nėra lengva žaisti, bet gale kažkiek ir sėkmės, nes buvo metimas būtų viską apkeitę užtinkojom ir tai tiek gal toks trumpas. Kas vis dėlto turėjo daugiausiai įtakos tam varžovų sugrįžimui ketvirtajame kalinėje? Jūsų pamesta koncentracija ar jūsų kietinta gynyba? Ne, aš manau, kad mes tiesiog sustojom, jeigu atvirai prie to sakau, prie po tos nesportinės pražangos mes nelabai ką įmetėm ir gavosi toks laikom kamuolį, atrodo, kad jisai greitai pasibaigs ir tiesiog reikia laikyti. Ne, reikėjo toliau žaisti agresyviai, toliau taip, kaip maitinom Paulių kamuoliais,
ieškoti baudos aikštelė jo, kažkiek tą pristabdėm daryti, pradėjom daugiau, sakau, aplink tą tritaškį tą kamuolį sukti ir praradom kontrolę. Kai tu neužpuolė, leidom Dzūkijai pakankamai greitai bėgti, jo man to 2+1, taip, Collinso tritaškis ir čia tie 10 taškų krepšinį, 2 situacijos jau lieka 4 taškai, tai labai greitai viską keičia. Kiek skausmingas buvo tas Sušinsko centravimas prieš Laporniką? Žinot, kažkur turi rizikuoti prieš kažką, tai gintis dvigubinkai, ką palikti vienas prieš vieną, čia buvo mūsų sprendimas. Nemanau, kad gale kažkiek tai jie naudojo tą, taip, čia buvo daugiau pradžioj rungtynių, bet mes neleidom Collinsui taip įsisiauti. Taip, mes dengėmės Lapornikas vienas prieš vieną ir leidom Sušinskui mes turbūt 4 taškus ant laupausto, bet nepamaitinti kitų žmonių. Tai nemanau, kad čia buvo ta esminė sugrįžimo dzūkų, tarkim, į rungtynės esmė. Gale buvo Collinsas, vėl paleidom Collinsą, greitas atakas, kaip sakiau, Jomantas nubėgo į greitą ataką 2+1, tai skaudžios tokios, vis dar turim mokintis protingiau sužaist, turint tą persvarą, tai kažkiek tai tų metimų susikurti, bet nebandyt sustoti ir laukti, kol laikas pasibaigs. Ne, 2 pergalės iš eilės, vis dėlto tas postumis turbūt psichologiškai svarbus komandai. Tai kiekvieną pergalę svarbu, žino, dabar žaidžiam vieną kartą į savaitę, taip, ir tu pralaimi rungtynės, tu turi savaitę pasiruošimo iki kitų, ir tu nekantrauji greičiau žaisti, kad pasitaisytum nuotaiką, nes normalu, kad nuotaika yra prasta pralaimėjus, o po pergalės vis tiek ir žaidėjai darbingiau dirba, aišku, kartais atpalaiduoja raumenį per daug, bet tas ir toks sportas ir įdomus, kad šiemet čempionatas tikrai labai įdomus ir sunkus, nėra lengvų rungtynių niekam, tai džiaugiamės su kiekviena pergale ir sakau išvykoj, tai mums labai svarbu. Ačiū.